Žaidi Counter-Strike 1.6. Užsuk į www.ukdm.net. Pas mus rasi viską. Serveriai, forumas, statistikos, siuntiniai ir ne tik. Išsirink savo patinkantį serverį ir išmėgink jėgas. www.ukdm.net. Sveiki, ukdm.net konkurso dalyviai. Dabar išrinksime 4 laimingosius, kuriems atiteks konkurso įsteigti prizai. Štai mūsų visi dalyviai. Jų turime net 62. Kurie pasidalino ir paspaudė patinka ant mūsų nuotraukos. Štai random.or pagalba išrinksime 4 laiminguosius. Pradėsime nuo 4 vietos. Ir laimingas numeris yra 30. Jam atitenka Super VIP vienam mėnesiui. Trečia vieta. Numeris 29. Adminas vienam mėnesiui. Antra vieta. 13. Jam atitenka adminas 2 mėnesiams. Ir pirmos vietos nugalėtojas yra numeris 11. Jam atitenka Steam ID, tai yra Steam giftas ir 3 mėnesiams privilegijos mūsų visose serveriuose. Ir dabar pasižiūrime, kas visgi laimėjo pirmąją vietą. Ir pirma vieta, numeris 11, yra ryškinam Svajūnas Morozas. Mes su jumis visais 4 dalyviais susisieksime ir duosime žinoti, kaip toliau su mumis bendrauti ir atsiimti prizus. Ačiū visiems už dalyvavimą. Ačiū Steams LT už suteiktą dovaną. Tikiuosi, tai yra ne pirma ir ne paskutinė. Ir laukite. Mes susisieksime su jumis.